šiandien atgal į 90-osius bus tikrai neįlinė laida, nes turėsime svečią. Tačiau apie viską nuo pat pradžių. Šiandien laidoje bus kalbama apie pirmuosius CDR-us, apie įrašomuosius kompaktinius diskus, kurie Lietuvoje realiai pasirodė 1996 metais. Kartu su šitos technologijos atsiradimu atsirado ir kompaktinių diskų piratavimas bei kompaktinių diskų prekyba. Be viso to, šiandien mes į 90-osius žvelgsime grupės sportas lyderio Maruko akimis. Tai bus siurprizas šios dienos laidos atgal į 90-osius svečias. Šiandien mūsų laidoje svečias, tai grupės sportas lyderis Marukas. Marukai, kartu prisiminkime 90-osius. Pavyzdžiui, ar prisimeni, kada atsirado CDR-ai, pirmieji įrašomieji kompaktiniai diskai? Labą dieną, Nerijau. Labai džiugu pakalbėti senomis geromis temomis apie senus gerus laikus. Puikiai atsimenu tuos pirmuosius CDR-us. Jie buvo labai labai brangus. Kainavo tada vienas CDR-as 50 litų. Ir buvo viengubo greičio. Kai tik gavau darbą... O tai kuriais čia metais buvo? Tai buvo 1996. Manau, galbūt kokiais ir 95-ais buvo. Gal kažkokie tai egzotiniai turtuoliai galėjo ir dar anksčiau įsigyti jų. Bet parduotuvėse... Taip jau normaliai, kažkur tai apie 96 metus jų galima buvo įsigyti. Ir pagaliau iš tų sumautų diskečių, kurios labai buvo nepatikimos. Ir žmonės, pavyzdžiui, rašydavo kursinius darbus į disketes. Ir tų diskečių neperskaitydavo tenai, būdavo traumos didžiulės. Pagaliau atsirado normali laikmena CDR-as ir buvo galima pasidaryti viso didžiulio hardisko tais laikais. 720 megabaitų kopija patikimoje vienoje vietoje. Tai buvo technikos stebuklas, tai buvo adrenalinas. Ir tie CDR-ai veikė labai lietai. Būdavo viengubo greičio rašytuvas, tai maždaug reikėdavo kepti kompaktą 720 megabaitų virš valandos. Virš valandos kepti reikėdavo. Tai realių laikų kaip ir... Realiu laiku, kaip groja, va, tai tiek va, ir lauki. Būdavo tokia didžiulė dėžė išorinė ir įdedi tą kompaktą į tokią specialią plastikinę dėžutę. Ta plastikinė dėžutė įkišė į tą visą aparatą, meldiesi ir lauki, kol iškeps. Klausyk, aš savo knygoje šaubiznio dėsnėje surašęs apie tai, kad būtent CDR-o atsiradimas sužlugdė muzikos industriją. Ar prisimeni... Kaip Lietuvoje, ar tai padarė įtaką kopijavimui, piratavimui? Prisipažįstu, kad esu kaltas oficialiai visiems radio klausytojams, mylimiems, kurie mano dainų yra prikopijavę, dalis iš jų tikrai žinau. Kai tik tai gavau aš antrąjį atlyginimą iš darbo, tai nusipirkau dar CDR-ų, jie už šiek tiek atpigo, galbūt buvo 45 litai. Ir mano draugas nusipirko vieną elektroninės muzikos kompaktinį diską, tai greičiausiai buvo Orbital ar kažkas tai iš tos serijos elektroninės muzikos. O aš nusipirkau kitą diską. Ir mes nusipirkom po vieną CDR-ą ir pasidarėm kopiją kiekvienas savo to disko. Nu matai, nu nieko čia nepadarysi, aš tai tavęs visiškai nesmerkiu. Atsirado naujos technologijos ir žmonės pradėjo elgtis kaip geriau. Šiandien mūsų laidoje svečiuojasi grupės sportas lyderis Marukas, kuris mielai kartu su mumis dalinasi savo prisiminimais apie 90-osius. Mes tęsiame pokalbį apie tai, kaip 95-96 metais Lietuvoje pasirodė pirmieji CDR-ai. Gerai, tai mes nusikopijavom tuos kompaktinius diskus vienas iš kito, iš originalo pasidarėm nelegalias kopijas. Paskui norėjusi dar savo fonoteką papildyti kokybiškais kompaktinių diskų įrašais. Anksčiau viskas buvo kasetės. Daugiausia kasetės buvo, o iki tol, kas juostos magnetinės. Ir pasirodė, kad tai yra labai brangu. Tada mes nusprendėme, reikia ieškoti pigesnio būdo. Tas pigesnis būdas jau buvo pasiūlytas, kios keliuose buvo galima įsigyti
piratinių kompaktinių diskų kopijų, jau masinių būdų tiražuojamų. Klausyk, bet aš kiek pamenu, 96 metais, man atrodo, firminis kompaktinis diskas kainavo apie 100 litų kažkur, 80-100 litų. Manau taip. Nu tai brangoka buvo vis dėlto. Labai brangu, labai brangu. Ir pirkdavome tik tai kompaktinius diskus tų, kuriuos tikrai mylime ir gerbėme. Jų tokių atlikėjų, kuriem, na, tikrai man negaila 100 litų už kokį ten Aphex Twin'ą sulaukot, ar ten už kokią Milan Farmer originalų kompaktinį diską. Jų patiem mylimiausiam ir pačiom mylimiausiam aukodavom savo pinigus. Na, o papildyt fonoteką masiniu būdu galima būdo kioskeliuose prie Lietuvos kino teatro, kuris šiuo metu nebeveikia. Būdavo toksai kioskelis ir kasdieną važiuodamas į darbą aš išlipdavau iš troleibuso ir ateidavau pasižiūrėti, ar yra kokių naujienų ir nuolat sekdavau naujienas. Na, pirkdavau ten Prodigy singlus, dabar turiu visus legalius. Legalius kompaktus turiu. Pirkdavau įvairią elektroninę muziką, tokia nežinoma, kartais paklausydavau, nusivildavau, visko būdavo. Šiandien mūsų laidoje turime svečią, tai puikios grupės sportas lyderis Marukas. Ir šiandien mes su Maruku šnekamės apie 90-uosius. Prieš tai mūsų pokalbėje tu užsiminėjai, kad klausėsi Prodigy, tai klausimas būtų toks. Kokia muzika apskritai tave supo 90-aisiais? 90-ieji buvo elektroninės muzikos eros atgimimas. Grupė Prodigy labai tada buvo populiari ir niekas nesuprato, kas čia per tokia muzika. Ar čia kažkoks synthpopas, ar čia punkrokas, ar kas čia per velnės. Ir tuo metu buvo taip pat reivas, reivo muzika, maruša, visokie tuts, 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 tuts garsiai grojo tenai. Radio stotise didžiai atsiprašinėdavo žmonių, kad čia mes grojam čia tokią labai keistą, labai trankę muziką. Ir taip pat buvo Britpopo atgimimas, o aš vaikystėje išaugęs esu ant bitlų. Ir man tai, mane tai labai sužavėjo, tai suaidai, bliurai. Marukai, tu garsėjai tokiu humoristiniu, sveiko proto, tokiu linksmu požiūriu į muziką. Tai, nu, aš čia gal kiek perlenkiau, atleisk man. Bet aš noriu paklausti, tavo požiūris, koks buvo į 90-ųjų lietuvišką muziką, į lietuvišką popsą ir taip toliau. Nerijau, labai man smūgis buvo, kad išyro foje, antis, kardiofonas, atsirado tokia terpė, tokia tuštuma ir aš laukiau visą laiką 90-osiuose, kas tokio atsitiks tokio ypatingo, nes iš tikrųjų šiek tiek ta muzika tokia kreivoka buvo ir jinai vystėsi, dar buvo tokia vystymosi stadijoje. Lietuviškos grupės 90-ųjų negaliu pasakyti ne vienos, kuri man labai striktų. Nepasakyčiau, kad tai ar Requiem, pavyzdžiui, ar Merlin buvo grupė, dėl kurios aš ten galėčiau verkti pagalvę apsikabinęs vakarais, sakyt, paliko mane šitą merginą kažkas. Tai buvo laukimo laikas ir antis ir kardiofonas paliko manyje tą satyros, daug tokio troškulį satyros, noriu kažko, ir nieko nebuvo ilgą laiką. Ir aš laukiau, prisižiūrėjau tuo metu populiarios muzikos buvo televizijos laidos įvairios. Ir ten buvo tokia, na, visai fonas ir šoka panelės tokios. Ir labai daug tokių grupių, su Jonika, ten sintezatoriku paprastai taip užgrota viskas. Tokia greitukai tokios visos tokios dainos. Tai buvo penas man ir mano draugams pokalbėms visokiems. Kas čia dabar, čia vat Rytis Cicinas, kas čia, ką jisai čia daro, kas čia persinchroniniai šokiai tokie. Labai buvo juokinga ir tai įkvėpė mane sukurti savo grupę, visas tas laukimas. Tarsi kondensavosi tas humoras. Mes plotuose grodavom su gitarom New Yorko bendrabučiuose, siautėdavom. Žodžiu, buvo bardakai.